Labukam! Taigi, trečiasis video. Taigi nespykit, jeigu visų nepaminėsim, nes taip gavos, kad mums viskas smaišė, kai prispaudėt nauji žmonės. Tai tau padarysim ketvirtą įrašą ir galėsit paspausti, kurių nepaminėjom. Taigi, Davilė Grubuskaitė. Nepažįstu. Milda Andriuškevičiūtė. Žinau, kad esi iš Panevėžio, šiaip žiūri graži tavo nuotraukas ir tokia draugiška atrodai. Žinau, kad esi iš Panevėžio ir tokia graži atrodai, bet šiaip tavęs nepažįstu. Goda Skaburskytė, tavęs nepažįstu, bet žinau, kad esi Monikos klasiokė. Mano klasiokė, žiūri tokia finta, seniūnė klasės. Tai va, šiaip savo padarai viską iki galo, tokia draugiška ir linksma. Tada Matas Dalašickiai. Žodžiu, visai mūsų tėvai kartu varo visur. Tai šiaip dažnai kartu susitinkam. Sakyčiau, tai esi labai juokingas. Šiaip toks jo juokingas, toks žiauras. Ir žinom, kad tu lankai krepšinį. Deividas Mažuika. Nepažįstu, bet buvom kartu su Monika Kašės stovykloje. Daugiau nieko nežinau. Šiaip buvom stovykloje visi kartą. Ir aišku, daugiau buvo. Ir žodžiu, kiek žinau, kad mes nesam nei pusbrolis, nei pusserė, bet kažkaip gal truputėlis, man atrodo, yra biškį giminių kraujas. Ne, iš tikrųjų, mes ne giminės, aš nesuprantu, kaip gali mūsų pusbrolis būti tas pats pirmos eilės. Nu, žodžiu, nesigilinkim. Tada Klaidas Drevinskas. Žinau, kad lankė krepšinį, ar jis lanko? Ne, nebelanko, man atrodo. Tai va, žinom, šiaip toks draugiškas atrodo. Jo, draugiškas ir linksmas. Greta Bivainytė. Žinau, kad esi iš Panevėžio ir visai graži mergaitė. Aš Panevėžio, šiaip žiūriu draugiška. Kaip parasti tokia, linksmutė, šiaip tokia gražutė labai. Ieva Kirklytė. Kartu buvom stovykloje. Žiūriu gražus tavo plaukai, nes labai ilgi. Ir šiaip tokia bendraujantį labai. Šiaip tas nepažįstu, bet žinau, kad tavo labai gražus plaukai. Tautvydas Rudys. Žinau, kad tu įsimylėjai Saulę Valčiūnaitę. Jo, čia tai žinom šitą tikrai. Bet kai prisimenu, kad tu prašai, kad duočiau Saulės numerį, žinok, tikrai neduosi, nes Saulė tavęs nekenčia. Žinok, tai baisus lopas. Nevaryk tai baisiai. Ne, iš tikrųjų, tai nepažįstam tavęs. Žinau, kad iš Akmenės, man atrodo, toks... Nu jo, Akmenė, puikus miestelis. Ne, šiaip toks juokingas. Gerai. Gustas Dumbliauskas. Kartu buvom stovykloje. Šiaip toks aukštas. Jis toks aukštas ir šiaip žiūri draugiškas. Nepažįstas, bet žinau, kad buvo su Monika kartu stovykloje. Saulė Stasiulionytė. Šiaip nelabai tave pažįstu, bet žinau, kad esi graži, stilinga ir linksma labai. Šiaip žiūri draugiška. Jo, ir dar draugiška. Jo, žiūri graži ir turi gan gerą stilių. Viktė Vėl. Viktorija Balčiūnaitė. Taip. Kartu lanko krepšinį. Šiaip tokia žiūri draugiška, žiūri beprotė, žiūri linksma esi. Šiaip keista tavo pravardė tokias nesidėčiau, bet, kiekvienas turi savo skonį. Jo, šiaip lankom kartu krepšinį, jis žiūri linksma ir tokia žiūri beprotė. Gerąją prasme. Tavo matį pakartu. Jūs ten žiūrite. Kartu lankom krepšinį. Esi labai linksma. Kartu lankom krepšinį, žiūri snirda, kad nedalyvavai varžybose dėl piršto. Nes tavęs labai trūko. Todėl žiūri sunervavai, bet dabar nebėra tas neapykantas. Šiaip tokia draugiška. Gabija Karitanaitė, esi žiauri graži, tavo plaukai žiauri gražus, esi žiauri linksma, žiauri mėgsti prikolint, ypatingai kaip būna svanys. Bet šiaip žiauri faina esi.
Jo, šiaip man žiauriai gražiai, žiauriai gražiai tavo veido bruožai. Ir tavo plaukai žiauriai tobulus. Šiaip tokia žiauriai ant prikolo. Nu, šiaip žiauriai draugiška ir faina. Tada Rugilė As. Žinau, kad esi Arūnės gera draugė. Ir Anūnės sesė jo. Šiaip tokia draugiška, manau. Jo, aš tai šiaip irgi nepažįstu, bet žinau, kad mūsų tėvai sutarė. Ir šiaip atrodo linksma. Odeta Samukaitė. O Jezu, linksmuolė. Linksma krepšinė. Jo, šiaip žiauriai draugiška. Linksma. Jo, labai graži. I coming home. Ne, šiaip visai prisvaikstam. Labai juokinga. Visada būna juokinga. Jo, faina varyti varžybas. Tai va žiauriai juokingas. Jo. Tokia faina. Nu, žiauriai faina esi. Tada... Nesakiau, neužsirašė. Dabar galvojam, kas dar paspaudė iš naujesnių. Ai, Eirdas Šeškus. Man Aš žinau, aš galiu pasakyti. Žinau, kad tai esi Monikos klasiokė. Klasiokas. Ir aš žinau, kad tu seniau raugaliniai nardydavai lastais ir ieškodavai pinigų. Ne, iš tikrųjų, šiaip laukiam, kada atvarysim su klasiokais biržas. Šiaip toks žiauriai draugiškas, žiauriai juokingas bei linksmas. Ai, Erinas ir Krūlis Lala. Šiaip nepažįstam. Bet kad Gabrias klasiokas ir Vanesas broliai žinom. Jo, šiaip tokia žiauriai linksmus, atrodo, tokiam prikola, tokia draugiška. Jo, tai neturim ką pasakyti. Daugiau net nebeatsimenam, kas paspaudėm, todėl laukit 4 įrašą. Ir palaikinkit, tada mes geriau atsiminėm. Ar mes pažįsim? Ne, žodžiu, mes uždėsim postą ir palaiksim tų, kurių nepaminėjom ir padarysim 4 įrašą. Tai va. Iki.